Visi jau stovėjo girios pakrašty, pasirengė keliauti ir ekspedicija įžygiavo. Valentinai, varom ir mes ašigalio ieškoti. Kokį ten dar ašigalio? To, kur pukatukas ieškojo. Žiūrėk, einam nusipirk provizijos. Ko? Dešrų. Ha, pasgirdo, kad sakai provizijos. Jo, taigi, pradėsim savo pukatuko kelionę į ašigalį. O tu įsivaizduoji, kad tas ašigalis? Kažkur šiauriai? Arba pietuose. Į to, kurio pusės šiauriai. Reikia spręs kokį vėją. Vėjas visada pučia iš pietų. Ten, tai ten. Šiaurė ten. Elementari logika. Ten. Man atrodo, jis geriau žinia. Man atrodo, kad jis skyriai pasamdyti. Žinot dėl ko? Pas pukotuką visą laiką vyksta veiksma. Nes jie patys tą veiksmą sukuria. Mikės pukotuką koja. Visokių keistenybių tam keli. Kai tokie vairuotojai, tai žiūrėkit ir knysliuką rasim. Tai ką, baigęs miestas? Matyt. Kas ten mūsų laukia, tai laukiniai gamtos. Keliavom ir prikeliavom Afriką, man atrodo. Atogražu miškai aplinkui. Ir beždžionių tiltas. Beždžionių tiltas. Ir čia dabar va, eis keturios beždžionės per tiltą. Parodyk bent vieną beždžionį, parodyk. Zonės džiunglės negu aš jį gali. Aš ir sakau, blemba, nuklydom nuo kelio. Jo, bet nuotykius kelis radom. Kaip skanu. Kondensuotas pienas. Kodėl tu bananą valgai su kondensuotu pienu? Nes tu pirmas pradėjai. Tai va, dabar žaidimas toks. Visi metam savo šakas šitoj upės pusėj. Ir to, kurio pirmo išplauks anoj, tas laimės. Viens, du, trys. Plauk. Mano pirmo kol kas. Tavo pirmą. Jo. Mano stringa, neužstryk, o? Mano vienas patinka vygauti. Jį, plaukas buvo. Vygant, tavo kaip kelm. Patinka. O, čia biški nepraplauks, bet palauksim, kol atplauks į kitų žalių. Ten tikrai ašigalis turi būti. Jo, kažkas baltuoja, tai gal? Čia ir sniego? Ir visau. Gal ir ne, bet... Jie šį galį gali būti panašiai. Atradę šiaurės ašigalį galim ir sušilti šiek tiek, manau, nusipelnėm po tokio ašygio. Visą laiką tai atminkite, bičiuliai. Ir turėkite truputį širdies. Skirkite truputį dėmesio kitiems. Va, kas svarbiausia. Eik, eik. Nežinau. Nežinau. Bet tai prašo. Faina knygelė.